Kon jūs kiniečiai, sveiki gyvi. Turbūt šiandien turėjau daugumą atspėti mano pasisveikinim. 54 kelionės diena. Esam Kinijos sostinė Pekinė. Tai mano viešbučiaus kambarį galbūt jau atsimenat, iš praeit viduosi, kaip atrodo. Dabar pamatysim ir dainos met, kaip čia viskas atrodo. Dabar pas manis yra 9:36 ir laukia 3 laipsniai šilumos tik ta. Dainos metu iki 7 laipsnių daugiau jau nebepakels. Tai koks šiandienis tikslas? Nusipirkti striukį, nusipirkti keporį, nusipirkti pirštinis. Tikriausiai, kad galėčiau laisvai judėti po miestą. Tai dabar varom laukon, šokam į metro, pabandysim kažkaip nuvažiuoti iki centrą, nuvarysim į prekybos centrą apsipirkti ir tada varysim pažiūrėti, kas ten centri gero. Pažiūrėsim tikros miesto architektūros, nes čia tokiai gyvenamieji rajoną. Tai ko, varom turbūt. Iškart jaut, kad bet kiek šalta laukia. Žinot, ko dar pastebėjau? Kad Kinijoje yra žali gesintuvą. Ką pas mus Lietuva kažkaip įprasta raudonas, a nematyti Europo. Čia iš to žali. Radiatorė karšti tiesiog. Kinijo! Nu savo, į Kiniją, ko tik išlipau. Iškart pamačiau, kad populiarus tai iš to tokiai triratis transport priemonės siuntiniams vežioti. Nes čia vien 3 stovų, tada vien taip šitą siuntinuks vežio. Pareigūns baudelį rašo jau. Pažiūrėkit gatvės, kokį grožiaus ir kokį lygiaus. Teisis, ne vienas dobėlis. Tvarka palaikoma. Kaip jau lauku nusipirkti keporį ir striukį. Mona metro stotis. Nu, tikiuosi pavyks man bilietą nusipirkti. Didžiausia dilema, kad viskas paėtų. Pasirodo, gali tiesiog kortelį patapinti. Pip ir važiuoja, viskas gerai. Per daug lengva. Tik dabar dar važiuojam, dabar eina mėlyna linija ir paskui reikės iššokti į raudoną liniją, persėsti kietą metro ir dar biškį pavažiuoti. Šitas Žemėlapiauskas. Esam čia, reikia pavažiuoti iki raudonos ir tada bant. Nesunkia. Reikia išlėpti Yeon Go Man. Tik dabar reikia svarbu, kad į ton posį reikia nuvažiuoti. Irgi svarbus dalyks. Tu dengsi šitiau, tas man atrodo. Kaip sunkiai sekėsi išlėpti. Nu, lyg ir atvažiavau.
Tai dabar bus nauji stotėlį, nauji vaizdą, manau. Pain reklamon. O, Big Ben's London. McDonald's, koks jau Kings. Žinot, kom pasakys, be galo maža žmonių. Čia pėsčiųjų gatvė. Nors ne, mašinas važinės, gal tik motorolerė. Gera, liktai prekybos centrą, čia kažkur. Shopping malls. Bandysim lysti kažkokį, jeigu atsidarien ir jeigu derb. Žiūrėk, ronkiams pašeltintas. Po kol kas visur tik to laba brongus rūba. Niek panašaus, ko reik man. O gal Adidas? O kaip jums tokių drabužių parduotuvė? Jaučiu tokį tai aš nepirkčiau, bet turėtų būti šalta. Apsirengiau. Galvoju, vėsas jaudas. Vėsas triukis jaudas. Galvoju, kap nuobodžia. Pasiimsiu baltas kailinis. Balt kepori, balt kailinė. O ko? Ne, iš tikrųjų taigi ne kailinė. Na toks. Galvoju, apsirengs šiandien baltą. Iš vėsą mokėjau 60 eurų. Nežinau, tai nuspragau kepori, striukį ir pirštinis. Čia dabar esu atsidūris tokio pėsčiųjų gatvėje. Vien tik tą parduotuvės. Tai čia šitą kažkur ir pasėmiau tu savo apdarus, kad būtų šilčiau. Tai čia ton gatvėlį greit prabėgam. Ir paskiau varom į centrinę aikštę. Čia, žinokit, atvarius į centrą, jau jautas, kad esu Kinijo. Jau viskas tie biški kiniška. Nusahau, koks čia prekyvėts. Gal ir man reiks kažkom pasičiopt. Nu da, nelaba nor. Bet grįžtant. Jau čia reikės kažkom pasigriebti. Man po kol kas vis dar užtenka žmonės pamatyti. Kiniečius. Ir viskas, ko užtenka iš Kinijos pamatyti kiniečius. Vo, kur visi zuba. Aš pirmą sakau, kap čia Kinijo nie žmonių. Reikėjo pasirodyti tik tą iki centro atvaryti. O čia snukių tai belė kaip. Dabar pabandysim nueiti į uždraustą į miestą. Ir toks atskirs miestėlis Pekinė. Uždraustasis miestas. Seniau čia imperatorė gyvena Kinijos. Nuo 1400 iki 600 buvo imperatoriška vieta, bet kiek. Ir dabar mes linko nuo šito jau atėjom tokiai vartą ir toks jiems. O čia to vieto netgi leds ir. Įrodėms mažas, kad tikra čia pas monis ir šalt nebereikal kailinis pirkau. Taisyklis. Kažkokis va tokis. Tie atrodo, kad vis ten su bilietas. Nu, bet nežinau, bandau vietą. Tai bilietas 3 eurą berods kainavo.
Ir šiaip įdomi, kad bilietą padaro ant pasą. O ta prasme, kad perki bilietą, daudi pasą, anon nuskanaun ir paskiau, kad čia ten prie vartų, tai irgi pasą kiši, nuskanaun ir vartų atsidar. Dar ir kamerą veidą atpažįst ir įeina. Kinija. O mes atėjom į imperatoriaus miestą. Tipo čia tas miestas irgi bet kiek lankoms. Pasauly vienas iš daugiausia objektų irgi, kur daug turistų sulaukia. Bet tai vien tų kinų kiekį. Aš pirmas galvojau, kad čia vyksta kažkokį šventę ar pasirodėms, kad teik daug ir žmonių apsirengiant tas tradicinės rūbas, bet iš tikrųjų čia tas pats, kas ir Indijo. Tus indiškus apdarus užsidėt, kaip var prie Taj Mahal, tiesiog dėl nuotraukų. Tai čia irgi visi persirengia tas rūbas, nusiperk iš kažkur ir atvar čia vien dėl nuotraukų su tokias rūbas. Žinokit, man atrodo, kad čia ir daugiau žmonių negu prie Taj Mahal, kad buvo. Tikrai atrodo daug daugiau. Nu, muniai niekap nein įsijausti čia į ton Kiniją, į ton šitą architektūrą. Aš žiūriu ir man atrodo, kad čia už 1000 eurų padaryts tas ves fasadas šito miesto. Atrodo, tokį vertėtų pastatų. Nelabai įsijausti. Iš tikrųjų, aš ką pamatau va toj šitą visokius tos kiniškus pastatus, tai man iš karto atrodo feikinė pastata. Bet čia taigi tikri jau tai pastata. Pirm. Hello, yes, take one. One. 哎，烤肠5块，5块，5块了，2块烤肠5块，5块了。 Five. 2串5块，2串5块了啊！哎，烤肠了，烤肠了，哎，冰糖葫芦2块，烤肠5块，5块。烤肠了啊！哎，烤 OK， Thank you. 哎，烤肠了，烤肠了啊！ Nusipirkau dešrą. Valgysiam dešrą. Dešrą. Valgysiam skanių dešrą. Paprastą dešrą, bet taip saldžią kažką apkeptą aplinkau. Kažko yra apibarstyt. Bet tiesiog dešras pardavinė. O, koksa. Dešrų karalius. Jeigu esi alkans, vėslai gali dešros paėsti. 5块了，来。飞5元。买豆香券买票来。买豆香买票。哎，烤肠了，烤肠了啊！来热乎的烤肠来。 5块一根要几个？哎，烤肠了，烤肠了啊！ Dar kažkių augų pasėmiau. Tu jau ragausiam. Neįsivaizduoju, kas čia. Kad su kauliukas tai tiksliai. Toks kaip vyšnės. Žinau, kad nelabai suprantu, kas čia yra. Ne vyšnės, kaip obolė kažkokiai. Bet vidau 3 kauliuką da yra.
Panašu, kad praėjom jau per West teritoriją. Esam laukom. Ir dar kom pamatyti šitam Pekinį. Kas man patinka čia Kinijoje, tai mokėjimų sistema. Visi naudoja tiesiog vieną appsą ir toks Alipay. Ten prisideda savo kortelį, savo visų duomenys susirašą ir tai visi prekiautojai to tiesiog QR kodą pasidėjo ant stalo. Nusiskanuoji kodą, įrašą kainą, susimoki, viskas. Labai paprasta. Anim nereikia jokių skaitytuvų turėti, ar tiesiog kodą savo pasidedant ant barkodą, viskas. Nusiskanuoji ir sumoki. Geras apps šiaip. Žiaurė patogia. Šiaip gal visai ir faina ta Kinija. Nu, kažką pripratau jau. Supratau jau. Požemienis perėjęs Kinijo. Visiška. Nei menkiausi kvapą, nei vienu benamiaus. Einka apie raktų salę. Esmė tokia. Atvariau čia prie savivaldybės ir ten ir pagrindinį miestą aikštę. Į Katron. Negali įeiti be rezervacijos jokios. O rezervaciją gali pasidaryti tik tą dieną prieš. Tai realiai čia net negali laisvą vaikščioti. Po pagrindinis aikštės turi užsiregistruoti. Wow. Esam nusivylęs be galo. Reikės ieškoti ir mūnėje dviračiaus. Čia vis tiep fainė važinės tas dviračias. O aš peškom vaikštau. Tik pasakiau, kad patink Kinija ir iškart gavau baną. Norint aplankyti aikštį, turi užsirezervauti. Bandžiau rezervautis kitą dieną. Jeigu neturi kinišką telefonų numerios, neužsirezervausiu. Tai nežinau, liksam turbūt be pagrindinės aikštės. O dabar gal bent jau pavyks pasiimti dviratį. Liktai tus dviračius gali pasiimti su Alipay. Su ta programėlė, kur visko reikia užsimokėti. Pabandysim paskenuoti. Galbūt, kad davėm dviratį jau. Jo, pavyko. Pagaliau, kažkas to Kinijo pavyko. O, tik biški mažas tas dviratis. Gal reikėtų sėdynį pasikelti, aišku. Nu, bent pro Kiniją su dviračiu pralėksam. Savo. Nu, ko, žinau, šiaip jau vėlų ir reikės važiuoti į viešbutį. Nu, 4 valandas jau. Nu, pirmą dieną tokį. Iš pradžių buvo atrodo nesąmonė. Paskiau vienu metu patieko, bet kiek. Dabar atrodo vėl nebesąmonė. Nors dabar dviratį galvau, vėl galbūt įdomi. Kažin, jeigu su dviračiu per raudoną, manau, niek baisos. Užsirakien dviratis, bet apps rodo, kad negražinau dar. Nu jo, papa, reiks dar nusipirkti man šitą dviratį. Nu neišėjai gražinti, nu jo, papa. Pagaliau pavyko. 20 centų už dviratį mokėjau. Ai, nu žodžiu, dabar jau ir 4 valandą vakar. Šoku į metro, varau link viešbučiaus. Šiandien dieną jau bus toj koik ir ryto bandysim iš naujo. Hello. Hello. I take one. Chicken beef. Beef? Beef chicken. Oh, okay, take this one. How much? Give me the key. Okay. Alipay? Okay, thank you. Okay. Nu, žiūrėk, pasigrėbiau dar piragaitį su mėsa, kad būtų biški linksmiau eiti. Так šitą bulkutį, bet dar karštą visišką. Spėju, kad dar apsilaišiau savo naujus pirštinius riebalas. Turbūt. Čia visai skane.
Tik labai karštą riebalą. 6,8 iš 10. Nu viskas šitas saulė leidas. Tu jau bus labanakts. Kokį pasinutė ekraną ir geros kokybės, aš negaliu, jau kelintą matau. Nuostabiai rodo. Nei vien pikseliaus. Ten dešinė pusė davėjans. Nu, nerealiai. Tiesiog nerealiai, kaip telefoną ekran. Žinot, kas čia? Čia 3D reklama. Aš esu matęs tik tą internetą tokį. Wow, kaip gerai atrodo. O kai kurių eina labai gerai suprasti. Aš iš tikrųjų šią naktį posi 2 naktais atsikėliau. Vakar nuėjau 5 vakarį meigot, posi 2 naktais atsikėliau ir vis naktiškai marinau. Tai dabar jau vėl meiga noriu. Nu sunkia buvau iš po Meksikas 14 valandų skirtomis, bet kiek sunkia. Viskas pas mane nusikalėjom 100%. Varau meigot. Sustingom už 3 sekundžių. Labanaktis. Aš koks kaušas. Juk šiandien buvau užsirezervavęs tokį autobusą, katras nuvež iki didžiuosius sienas. Galvoju šiandien varyti jau prie didžiuosius kinų sienas. Ir aš ryt su laptopu kimarinu. Mano autobusas turėjo būti 10 rytą. Ir aš taip žiūriu ton laikrodį. Čia žiūriu, tik posi 9, viskas gerai, galvoju, jais maudytais. Ir paskiau pažiūriu į telefoną. Tai pasirodo, kad kompiuterį blogą laikrodį rodo. Tai kaip man kompiuteris rytį rodė 9 valandą, pasirodo jau buvau 10. Aš tuo metu jau turėjau sėdėti autobusą. Tai susimoviau. Niek pinigų dar nereikėjo mokėti. Tai rytuo varys prie didžios sienas ir be to pavyko užsiregistruoti, nuvaryti į ton pagrindinį aikštį, kur vakar norėjau. Ten pasirodo kiekvieną dieną iš ryto būn vėliavos pakeliam ceremonijai. Tai į ton ir užsiregistravau ir ten ir nuvarysim. Nes į ton aikštį turi netgi laiką užsiregistruoti, kada nori atvaryti. Tai žodžiu, varysim ten apie 7 ryto vėliau kels. O šiandien, kadangi nepavyko nei su seina, nei su tą aikštį, tai varysiam pažiūrėti į Bizniaus centrą. Ir žiauriai gražių pastatų visą jau ten pristatyti, stiklinių. Ir paskiau būtina nuvarysiam paragauti Pekino anties. Noriu paragauti. Pekinesam visgi. Aš, kaip atradau dviratį, nebematau prasmės vaikščioti peškom. Ein vėl iš to mėlyn dviračiaus ir važiuojam. Pažiūrėkit, kokią mašiną. Pati geriausia viso Kinijoje jaučia. Golfesteris. Ta prasme, Golfesteris, aiškiai parašyta. Nu ko, žodžiu, lekam pažiūrėti. O, žiūrėkit, aš tokį parką atvažiavau, kur ir ant stalo žaidimą šitą sudėti. Gali lošti. Net neįsivaizduoju, kas šį per žaidėms. O, čia gal niekino partijas nesugadins. Bet ne gal. Bet žiūrėkit, čia šitą tokius griovelius. Stumdyt gali. Koks geras. Čainizai, traukitės iš kelio. Dviračių taka. Šitą būn atitverti. Kiekvieno gatvė realiai ir po dviračių taką. Tai kad ne visi paisa čia tų nurodym. Tai jau, varam dabar čia iki to Bizniaus centrą. Tai mačiau gražių pastatų ir pristatyt. Labai įdomu pažiūrėti iš arčiau, ką paniai atrodo.
Tik reik svarbu nesusipolti šitas kokį bobelką. Ei, kaip mes prasilinksam su tau šitą? O jūs juokaujat? Atėp, ne? Tu jau būsi apnešta? Žiūrėk, taip šitą eilutę reikia sustoti. Stovi eilutė ir lauki. O, žiūrėkit, čia gro kažkas. Nežiūrėkit, o klausykit. Pažiūrėkit, kokie daugiabučiai. Ir spalvas netgi Ukrainos. Sakau, čia gryna Ukraina. Jeigu nebūtų tų ženklų ir užrašų kažkokių hieroglifas, visiškai gali pasimesti, kur čia esi, kokio vieto. Vau! Va čia davė vienas Kinijos spalvas, kitokis jau biški. Kaip čia reikėtų pos pervažiuoti? Kažkaip net neatrodo, kad čia ir galimybė reikėtų pos išlysti. Vau, vyla! Čia reikia parkuoti. Ne. Siuntu atsiemiems, kaip vyksta Undžėjams paber. Undžėjams paber, paskiau atien žmonės ir renkas tiesiog. Daug bairiaus nesumatys tikrai. Nu, gal lengviau negu iš tos točkis ten išsirinkti. Kažin, gal čia užlėft ar ne? Nes viršau ten tokiai, tai 3 lungelė, kad matytum žemį po kojom, man atrodo, taip turistišką padaryti. Pasirodo, ne velnio, čia negali lankyti to pastato. Tik darbuotojams. Griežta ir saugoms. Ginklautą apsaug. Čia dar Bairis visi tai darbuotojai iš televizijos. Anim čia maistą padeda. Kur atvež kurjerė, yra neįpaskiau iš to pastato ten ir aiškas savo maistą, katrom užsisakė. Nesivėdu, neįleid nieką eit. Ir čia tiesiog
prištabeliautų pilną maistą. Belė kažkur jaukinga atrodo. Atrodo, kad kažkaip tragedija čia buvo ir žmonės gėlis tiesiog neš. Kas čia mane erzien, tai kad per Google Maps visas koordinacija yra labai netiekslis. Nu, tipo, apsirink, on kokį kilometrą, absoliučiai vis vietas. Nes, tipo, Kinija ir vis leiks pasaulis kažkokius atskirus GPS-us naudo. Ar kiti satelitą, ar kas, bet, žodžiu, kits GPS-as ir Kinijo. Tai, konto atsidarys Mapsą mata, tu nuein ir to veito nebūn. Tai būn panašia už kilometrą, absoliučiai vis vietas. Tai per Apple Maps visai gali, tai per Apple Maps tiksliai rodo, bet per ten sunkiai yra iškoj dalykų. Tiem biški ir kiti. Žinot, kur atvariau? Į olimpinį miestelį Pekino. Taigi čia vyko dvejus netgi olimpinių žaidynis. Vasaras 2.8 ir dabar žiemos, nes 2.22. Tai žiūrėkit, išlipau į metro stoti. Olimpinis sporto centras, taip vadinas netgi stotėlį. Nu kas čia dabar? Gerovė, demokratija, civilizacija ir harmonija, laisvė, lygybė, teisingumas. Nu, žodžiu. Viskas aišku. O, ten tas stadion. O, maga, koks senas. Stadionėlis. Taigi čia tas kavunsa lizdas, ne, vadinas, man atrodo. Paukščiaus lizdas ar antis? Antis gal. Pekino antis lizdas. Kažką vis lai galvodavau, čia Pekino olimpinis, čia kiek toliai. Kur atrodo neįmanom čia patekti nieko. O taip šitą sėdė lėktau 19 valandų ir atskrendi. Tik vargai tie. Nu ir štai Pekinas. Geras. Šiaip spalvos toks artimas Lietuva, ne? Gelton, žalia, raudon. Nors čia, aišku, tiesiog žaidų spalvos olimpinių. Pasirodo, gali aplankyti ant stadioną. Pasėmiau tiketą, 13 eurų už įėjimą. Nu, eisim tam stadionų, galdaus, kaip fudu kamuolį paspardėt kas. Šitą, nu savo, aš negaliu patikėti, kur aš esu. Tiesiog šitą varau į olimpinį stadioną, pažiūrėti, kas gera. O kažkoks renginys čia vyko arba vyks. Wow. Tai lietuvė netgi 5 medalis buvo laimėjant, čia šitą 28 metas. Alekna. Čia kažkur atsistojęs. Alekna metė diską. Bronzą laimėjo tas metas. Paskiau buvo 2-5 kovininką, kur abudu stovėjo ant vienos pakilos, antrą ir trečią veidą buvo žemint 5 kovinką. Paskiau buvo būrevėms ir imtynis. 5 medaliuką. Šiaip įdomi. Tikrai atsimint, kad žiūrėjau per televizorių 2.8. Kažkur čia šito Jasikevičius vėliavą nešė dar per atidarymą. Čia leido vaikščiot po visą viršų, kur tik nori. Eina savo. Čia šitą gali liepti patį viršų.
Čia visiškai niekam ir nesvarbu. Koks geras. Galim pažiūrėti, kaip žiūrovs jautės atsisėdęs. Nu. Šiaip visai gal ir patogiai. O kas ten? Ten matau žmonių ant stogo. Nejaugi aš ir ten galės. Nors aš ten tik VIP, kažkodėl taip atrodo. Olimpinis čempionas! Nu tiesiog nuostabu, nežinau, man tai geras, bet kiek. Nežinau, man tai bet kiek geras. Vis dėlto gali čia užliepti dar ant stogą. Visiškai netikėjau. Žiūrėk, kokias laiptas. Lipsiam ant stogą. Aš Kinijo lipu ant stogą. Legale. Vau. Čia šitą virš konstrukcijų jau. Čia koks kreivs ir nuolydis toks neteisė ten. Toks. Nu ir ko dabar? Please line up, čia į ką ir... Ai, čia ir liftas tiesiog nusileisti. O, magu, čia daug žmonių. O. Žiūrėkit, čia po vėsų stogų gali vaikščioti. Kas per nesąmonę? Kaip taip? Inta, ten žmonės vaikščio. Un stadioną stogą leido vaikščioti. Su kiniečiais ant stogą. O, iš čia jau matos kažkas. Tačiau tas spais korsaulį nešvėti. Na, bet tos teiklo galėtų nebūti. Nu, žodžiu, kas čia turėjo ant stogų sėdėm sveitas, buvo geriausia vieta. Tikiuosi, copyright nebus, bet muzika žiauriai graži. Tin, tin, tirin. Klausyčiausi. Kap niek nesimat. Nu, belekas, šiaip patiek, bet kiek, tikra. Gal netgi labiau už Čečenicą. Irgi vienas iš pasaulio stebuklų užlipėms ant olimpinį stadioną stogą. Žiūrėkit, su kokia šalmas šiaudinės. Tipo papač normal šalms, ir čia toks pagražinėm šiaudinis. Kapundu į balionų, žiūrėk, dad kaimį. Pagražinim tokį šiaudinį. Kaip atrodo. Ai, čia šitą žemėlapiuks, kur užlipom. Čia užlip, vieną aikštelį. Kaitin ir nusileidom. Sustojau prie pat stadioną į tokį kioskėlį. Bomžpeks pardavinė. Užpėl tom bomžpeks, bet čia jau tokie rimti. Atsisėd čia šitą ir valga. Žiūrėk dar, Coca-Cola, kokį Sprite. Nematys tokių. Šiep. Močnas, kiniškas bomžpakets, močnas. Gal dar reikia palaukti. Žiūrėkit, visgi visko nusukapojau. Šiaip visai skaniai. 7,2, 40. 这是10块。 10. 对。 OK.
付宝收款10元，推荐使用支付宝。 Žiūrėkit, koks Red Bullis. Nesu matęs to gyvenime. Kažin skanus. Kažkam galvoju, kad bus bet čia kitoks atidarėms. Tai čia gal negazauts? Kvaps toks pat. Negazauts Red Bullis. Nu, naktį irgi atskirs grožis čia Pekinė. Bet žiūrėkit, kas čia. Kinijos komunistinis muziejus. Atrodo baisiai, labai baisiai atrodo. Bet va tas olimpinis bokštas ir sovietinis muziejus keista atrodo vienam kadri. Nu dava, jau tikrai atsisveikinam su stadionu. Viskas šaliojam. Iki, čiau, čiau. Miela malonu. Gal dar kada nors gyvenime. Einam dabar į metro ir važiausiam. Žodžiu, grįžau jau į kambarį, biškį priguliau. Viskas ragas. Žadėjau dar užsisakyti maistą, o Pekino antis jau tikrai niekur nebeesu. Aš tik biškį atsisėdau, akis iškart merkas, pomt. Aš varau miegoti, žinokit, ryte man reikia keltis 6 valandą ryto. Varysiam į vėliaus pakeliam ceremonijai ir paskiau prie paskutinio 7 pasaulio stebuklo didžiuosius kinų sienas. Ir šiuo metu tarp visų youtuberių esam 7 vieto, bet labai nedaug trūks tik 6 vietos. Jeigu kažkas dar nesat paspaudint subscribe, tai puikiai proga būtų paspausti. Tai jeigu jau pažiūrėjote iki pačią gal, paspaus like, paspaus subscribe, parašyk komentarą, pasidalink su draugu. O mes susitiksim turbūt, kad už keletą dainų. Iki.